apsilankiau Belgijoje, Baltarusijos ambasados kvietimu ir Amerikos respublikonų. Kad vis tik reikia ieškoti sąlyčių taškų, daug yra skirtumų, bet galim kažkur tai surasti ir vienodą tašką. Esam kaimynai. Ir noriu pasakyti, kad prašiau, kad išlaisvintų Beleckį, bent jau Beleckį, kurį išdavė Kubilius. Kad taip pat ir kiti politiniai kaliniai būtų paleisti. Kad ir su tais balionais, jeigu jau Lietuva nesusitvarko, tai gal Baltarusija padėtų susitvarkyti su tais balionais. Antras dalykas, tai pajuokavom, sako, gal kainas nuleiskit cigarečių, tegul būna jos pigesnės, kai Baltarusijoje balionai skris pas mus. Bet tikrai tas klausimas tokiu rimtu padaryti, nors tie balionai, kaip ir jie sakė, kaip ir mūsų Grybauskaitė sakė, ir šita Šimonytė, kad jie skraidė jau 5 metus. Nebuvo problema, dabar milžiniška problema. Taigi, mano mintis, fūros. Dėl fūrų taip pat kalbėjau. Nu, jie irgi nori ieškoti kontakto, sako, bet Lukašenka pasiūlė. Sudarykim darbo grupę, užsienio reikalų ministras jų vadovaus ir ieškokim tų sprendimų. Ir man atrodo, jeigu mes kalbėsimės, kad ir su didžiausiu priešu, vis tiek kažką surasim bendro. O visa šita politika, nesikalbėti su Baltarusija, su Lukašenka, labai jau naudinga Putinui. Tai ir šitie patriotai, man atrodo, tikrai labai puikiai tarnauja Putinui.